dabar toks ir hobis. Visas hobis dabar krepšinis yra. Vasar tai be abejo. Gamta. Važiuoji žvejot, važiuoji grybaut, bet stengios, kiek galima daugiau pabūt gamtoje. Esu baigęs muzikos mokyklą, esu. Tai šiek tiek galiu grot fortepijonu, galiu grot klarnetu. Patinka sunki muzika. Ta sunki ir sunkiausia. Destruction ir Venom ir Dissection. Nu, ten daug tokių grupių. Galbūt jos nėra labai tokios populiarios, kaip ten Metallica ar dar ten neišreklamuotos, bet jos turi tą svorį savo muzikiniai toje sferoje ir aš jį klausos. Tai ne metalistas. Po treniruotės, taigi Auskarą įsideda, treniruotės nematė su kryžiuku. Ir rodinė jau, proža. No, ja. Rūkai sutraukia iš galvas. Kai štanginiai būnam, tai dažniausiai radijo stotį tokią suranda, kur tokią muziką groja. Vienas, du, trys. Vytis. O